sveiki Delfi draugai, žiūrim ar mes turim ryšį. Opa-pa, opa-pa. Ką mes turim. Opa, pažiūrėkit, finišuoja Benediktas Vanagas. Pažiūrėkit, koks yra bolidas. Wow. Tai yra nerealu. Wow. Absoliučiai. Benas be rato finišuoja be galinio rato. Štai matom. Antrąją dalį greičių ruožų. Mes turėjom problemą su priekiniu pusešiu. Ir labai susikaupę atsargiai važiavom, kad važiuoti iki finišo. Ir likus gal kokiem 8 km staiga pajutom, kad atsirado garsas gale. Bet nei smūgių visiškai nieko nebuvo. Tai, nu ką, kaip matom. Bet dasikapsit kažkaip iki finišo? Tai į finišą atvažiavom, jo. Tai reikės važiuoti susirinkti detalės pakeliui, kiek matau. Ir tiek žinių. Klasingas ruožas buvo. Nu, jisai kaip geras, gidumų greičio ruožas iš tiesų. Akmenų gal per daug biškai? Ne, kad nebuvo akmenų, iš tiesų visą laimę, nes jeigu būtų buvo labai daug akmenų, tai mes 8 km čia nebūtume atvažiavę. Čia pabaigoje pačioje buvo keletą kilometrų. Tai nu ką, tai manau, kad mes po truputėlį judam aiškinti, kas tas pas yra. What's up with the car? Gerai, labai staigiai primenu, kas nutiko. Mes esam 10 greičio ruožo finiše. Benediktas Vanagas pasiekė finišą ir mes matom, kokios būklės automobilius jis finišuoja. Matome, apskritai nėra dešiniojo galinio rato. Ne tik rato nėra, nėra ir eilės kėbulo detalių. Wow. Bolidas matom guli ant dugno. Jo, Benai, mes dabar transliuojam tiesiogiai. Labai gerai. Taip, visų darbą, gerai. Actually, I don't know. We didn't feel anything. We might need part of the plastic. But the battery is We saw a bigger and bigger sound coming from the back, and actually, when it was big one, and then we saw that. Sebastian, jeszcze twoją szybę. Ah, twoją szybę. Marek, gdzie jeszcze szybę? Sebastian, ci pokażę. Jak to finish?
turėjau komplektį įsigyti. Wow, čia net iš esmės net yra ką daug komentuoti, aš manau, jūs patys viską puikiai matot, kaip atrodo automobilis. Valytuvas. Sebastianas Šturmanas bando sverti savo svorį bent kiek automobilį. Tai sunkiai pavyksta. Nerealu. Su tokios būklės automobiliu vienas sugeba visgi finišuoti. Pastabu, kad nieko nekomentuoju, nes iš esmės nelabai ką pakomentuosi, kai toksai vaizdas, nes matėm, kad Benas į finišą atvažiavo mažiausiai praradęs dvi pozicijas, sistemą užstrigus kaip jum, taip ir mum, nematom laikų, bet mes realiai skaičiuodami sportininkus matėm, kad mažiausiai du varžovai Ben aplinkė, bet kad jisai finišą pasieks su tokios būklės automobiliu, turbūt nieks nesitikėjo. Wow, be vieno rato nupriešta dalis automobilio. Nerealu, na, nerealiai klausosi šis Dakaras Benediktui Vanagui, bet turbūt kas yra šiuo metu svarbiausia, jisai kažkokiu būdu dasikrapšto iki finišo ir jisai finišuoja 10-ame greičio ruožė. Mechanikams bus žiauriai daug darbo, kad atstatytų bolidą. Iki rytojaus ryto, tai toks šiandien yra Dakaras, tai yra nerealu ir mes dar laukiam dviejų lietuvių laukiam finišę. Antanas su Vaidotu turėtų taip pat netrukus pasiekti finišą ir mes pabandysim taip pat jūsų laukti ir prisijungti tiesiogiai ir štai tas Dakaras šiemet yra nerealus, mes toje prisijungsim vėl, ačiū.